Mes mylim Dievo žodį, nes Dievo žodis iš tiesų yra šviesa mūsų takui. Jis moko mus kaip gyventi, kaip pažinti Dievą. Ir be galo brangu yra priartėti prie Jo ir pažvelgti jį. Ir šiandien mums Dievo žodžiu patarnaus LCC tarptautinio universiteto teologijos katedros dėstytojas John Millikenas. Kviečiu jį. Ačiū. Labas rytas. Does this come up? No. Okay. It's okay. It's very strange. Usually I'm short in Lithuania and everything is too tall, but this is okay. Dažniausiai Lietuvoje viskas man per aukštai būna, bet čia šį kartą per žemai. So maybe you've heard that the greatest fear that people have apparently is public speaking. Jūs turbūt esat girdėję, kad didžiausia arba labiausiai paplitusi baimė žmonių tarpe yra kalbėjimas viešai. And comedian Jerry Seinfeld was talking about this. Ir vienas komikas Jerry Seinfeldas apie tai yra kalbėjęs. And he says, number 2 for people is death. Antroji vieta yra mirties baimė. And number 1 is public speaking. O pirmoji vieta yra viešas kalbėjimas. So in other words, for the average person, Tai reiškia, kad įprastam žmogui, if you have to go to a funeral, jeigu jums reikia nueiti į laidotuvės, it's better to be in the casket geriau būtų gulėti karste, than to be having to talk there. negu kalbėti šalia karsto kitiems žmonėms. And I think we can all relate to this fear. Manau, visi galim kažkiek susitapatinti su tą baimę. There's something in us that doesn't like to be exposed in front of other people. Mumyse yra kažkas, ką mes norime nuslėpti nuo kitų žmonių. And when we're speaking in public, everyone's eyes are upon us. Ir kai mes viešai kalbame, visų žmonių akis nukreiptos į mus. And there's a lot of vulnerability in that. Ir tai labai pažeidžiama vieta. We would rather remain unnoticed, kind of off to the side, in the shadows. Atrodo, būtų geriau likti nepastebėtų kažkur šešėlyje už durų. And this morning I want to talk about this matter of vulnerability. Ir šiandien ryte aš noriu kalbėti jums apie tą pažeidžiamumą. Vulnerability before other people. Pažeidžiamumą prieš kitus žmonės. And also vulnerability before God. Bet taip pat mūsų pažeidžiamumą Dievo akivaizdoje. And because we're in the midst of talking about worship, Ir dėl to, kad mes kalbame šiuo metu apie garbinimą, in particular what that has to do with how we worship. Kaip tai yra susijęs su mūsų garbinimu. And I want to begin by reading a story from the life of David, Noriu perskaityti jums ištrauką iš Dovydo gyvenimo. which maybe will show up on the screen. So this comes from 2 Samuel 6. And Tai yra 2 Samuelio knyga, 6 skyrius. should I read it first and then how do you want to do this? Yeah, Yes. okay. So now King David was told, "The Lord has blessed the household of Obed-Edom and everything he has because of the ark of God." So David went to bring up the ark of God from the house of Obed-Edom to the city of David with rejoicing. Karaliui Dovydui pranešė viešpats palaimino Obed-Edomo namus ir visa, kas jam priklauso dėl Dievo skrynios. Tada Dovydas nuėjo ir su džiaugsmu parsikabeno Dievo skrynę iš Obed-Edomo namų į Dovydo miestą. When those who were carrying the ark of the Lord had taken 6 steps, he sacrificed a bull and a fattened calf. Wearing a linen ephod, David was dancing before the Lord with all his might, while he and all Israel were bringing up the ark of the Lord with shouts and the sound of trumpets. Kai tie, kurie nešė viešpaties skrynę, paeidavo 6 žingsnius, Dovydas aukodavo jautį ir riebų aviną. Dovydas šoko prieš viešpatį iš visų jėgų. Jis buvo apsirengęs lininį efodą. As the ark of the Lord was entering the city of David, Michal, daughter of Saul, watched from a window. And when she saw King David leaping and dancing before the Lord, she despised him in her heart. And they brought the ark of the Lord and set it in its place inside the tent that David had pitched for it. And David sacrificed burnt offerings and fellowship offerings before the Lord. Taip Dovydas ir visi Izraelio namai nešė viešpaties skrynę su šauksmais ir trimito garsais. Viešpaties skrynė
Atgabenus į Dovydo miestą, Sauliaus duktė Mikalė žiūrėjo pro langą. Pamačiusi karalių Dovydą šokinėjantį ir šokantį prieš viešpatį, jį paniekino jį savo širdyje. And was it verse 17? Ir 17 atnešė viešpatės skrynėje, padėjo palapinėje, kurią Dovydas jai buvo paruošęs, ir Dovydas aukojo deginamasias ir padėkos aukas viešpačiui. After he had finished sacrificing the burnt offerings and fellowship offerings, he blessed the people in the name of the Lord Almighty. And then he gave a loaf of bread, a cake of dates, and a cake of raisins to each person in the whole crowd of Israelites, both men and women, and all the people went to their homes. Kai Dovydas baigė aukoti deginamasias ir padėkos aukas, palaimino tautą kareivijų viešpaties vardu ir padalino visiems izraelitams, vyrams ir moterims po duonos paploti gabalą mėsos ir džiovintų vynuogių pyragaitį. Po to žmonės ėjo kiekvienas į savo namus. When David returned home to bless his household, Michal, daughter of Saul, came out to meet him and said, "How the king of Israel has distinguished himself today, going around half naked in full view of the slave girls of his servants, as any vulgar fellow would." Tada Dovydas sugrįžo palaiminti savo namų. Sauliaus duktė Mikalė išėjusi Dovydo pasitikti tarė, koks garbingas šiandien buvo Izraelio karalius, apsinuoginęs šiandien prieš savo tarnų tarnaitės, kaip begėdiškai apsinuogina niekam tikęs žmogus. David said to Michal, "It was before the Lord who chose me rather than your father or anyone from his house when he appointed me ruler over the Lord's people Israel. I will celebrate before the Lord. I will become even more undignified than this, and I will be humiliated in my own eyes. But by these slave girls you spoke of, I will be held in honor." Dovydas atsakė Mikaliai, tai buvo prieš viešpatį, kuris pasirinko mane vietoje tavo tėvo ir vietoje jo namų, kad paskirtų mane valdovų viešpaties tautai Izraeliui. Todėl aš grosiu viešpačiui ir dar labiau nusižeminsiu ir tapsiu menkas savo akyse, bet tarnaičių, apie kurias kalbėjai, būsiu gerbiamas. Just a little bit of background to this story. Truputį norėčiau papasakoti istorijos arba šitos dalies prieš istoriją. David at this point has just finally come into kingship after being exiled and sort of hunted by Saul for many years. Karalius Saulius Dovydą persekiojo daug metų ir dabar jau yra tas laikas, kai Dovydas tampa karaliumi. And he has just conquered Jerusalem and made this his new capital. Ką tik užėmė Jeruzalę ir padarė Jeruzalę naująją sostinę. And the ark is sort of coming finally to its proper resting place in the city. Ir galiausiai viešpaties skrynia ateina į paskutinę savo kelionės vietą. So it's an exciting day for David. Dovydui tai yra be galo šauni diena. And if we look at the text and ask ourselves, what is David actually doing? Ir kai mes žiūrim į šį tekstą, matom, ką Dovydas čia daro. We read that he is dancing and leaping sort of with all his might in front of the ark. Matom, kad jis iš visų jėgų priešais Dievo skrynę šokinėja, šoka. And one of the pieces in this text that's interesting is what he's wearing. Ir dar viena dalis įdomi šiame tekste yra, kuo Dovydas yra apsivilkęs. And we read that he's wearing an ephod. Pačia pasakyta, kad jis dėvėjo lininį efodą. And scholars actually debate about what this means. Ir tyrėjai dažnai diskutuoja, ką tai reiškia. Possibly it was a piece of clothing that a priest would have worn, maybe kind of like this. Tai galėjo būti kunigo rūbai. Possibly it was something more like undergarment of some kind that Tai went around galėjo the būti waist and kaip hung ir down. tokie apatiniai rūbai nuo jos mens į apačią. And without getting caught up into exactly what it was, Bet galbūt netaip svarbu žinoti tiksliai, koks tas rūbas buvo. what seems clear from the text is that he was not dressing in the way a king ordinarily would. Akivaizdu, kad jis buvo apsirengęs ne taip, kaip karaliai rengdavosi. He's, as his wife says, when he gets, he's exposing himself in front of Kaip people. jo žmona jam pasako, jis apsinuogino prieš visus žmonės. And he's not only in his dress, but in the way that he's acting. Ir ne tik dėl savo rūbų, kaip jis apsirengęs, bet dėl savo elgesio jis yra apsinuoginęs. He's not behaving at all in a kingly and dignified manner. Tikrai nesielgia taip pagarbiai, kaip karalius turėtų elgtis. And this is why his wife is completely mortified and embarrassed because of his behavior. Štai kodėl jo žmona taip nerimauja ir išgyvena tokią didelę gėdą, kaip jos vyras elgesi.
And so the interesting question is, why does he behave this way? Klausimas įdomus yra toks. Kodėl Dovydas taip elgėsi? And David says something very interesting to his wife when she rebukes him. Ir Dovydas kažką įdomaus pasako žmonai, kai jį išbara. He said, "It is before the Lord that I am doing this." Prieš viešpatį aš tai darau, viešpaties akivaizdoje. And he goes on to say, yes, I'm undignified, and I'm going to become even more undignified. Sako, taip, aš nusižeminau ir apsinuoginau ir dar daugiau nusižeminsiu ir apsinuoginsiu. So we see this amazing attitude on the part of David, Mes matom tą Dovydo požiūrį, that unlike our usual hesitancy to be exposed and to be in front of other people in an embarrassing way, nežiūrint mūsų tokio natūralaus būdo, noro apsisaugoti ir neatsidengti, nebūti pažeidžiamu prie žmonės, David almost seems to enjoy that. Dovydui atrodo tai netgi patinka. And to say, even in my own eyes, I'm going to become shameful. Ir sako, netgi savo paties akise aš būsiu niekas. And the key here is the audience. Ir pati esmė šito dalyko yra auditorija, kuri jį stebi. Because David said, it's not in front of people, but it's in front of God. Jis sako, auditorija nėra tie žmonės, kurie mane supo, bet aš tai darau Dievo akivaizdoje. And because his focus and his attention and his audience is God, Ir dėl to, kad jo auditorija ir jo dėmesys nukreiptas į Dievą, then he's able to say, I actually don't care what anyone else says about what I'm doing. iš esmės jis sako, man net nesvarbu, ką kiti pagalvos iš to, ką aš darau. I'm not worried about the opinion of those watching and whether what I'm doing is dignified. Aš nesirūpinu per daug, ką žmonės galvoja dabar ir jeigu jie mąsto, kad tai yra nepagarbu. And so David enters into this time of worship in an undignified way because his audience is just God. Tai atrodo, kad Dovydas labai taip nepagarbiai žmonių akivaizdoje elgėsi, bet jo auditorija yra pats Dievas. So as I read this story, I wonder about us. What's it like as we enter into times of worship? Ir kai aš skaitau šitą dalį, aš galvoju, kaip tai turėtų būti mūsų atveju. Who's our audience? Kas yra mūsų auditorija? And if I can be honest about myself, Jeigu galėčiau taip atvirai apie save pasakyti, it's really hard for me to be like David was. man labai sunku elgtis taip, kaip Dovydas elgėsi. You know, when I'm here in church on a Sunday morning, Kai aš ateinu į pamaldą sekmadienio rytą, it's hard not to think about like who's back in the rows behind me. sunku nemastyti, o kas už manęs stovi. Maybe students, maybe colleagues. Gal kolegos, studentai kiti. And are they watching what I'm doing? Ir ar jie stebi, kaip aš čia elgiuosi? And are they having opinions about what I'm doing? Ir galbūt jie turi savo nuomonę And if apie tai, ką aš I darau. put my hands up, are they going to say, what's going on Ir with jeigu aš Professor pakelsiu Milliken? ranką, jie nepradės galvoti, ką čia tas profesorius daro. And it's hard to put this out of our minds. Ir sunku tuos dalykus kažkaip patraukti iš savo proto. And maybe we can succeed in that. We sort of like push hard and ignore those thoughts. Ir galbūt mums pasisektų, jeigu mes taip pasistengtumėm ir nustumtumėm visas mintis į šalį. But it's interesting to ask the question, like, what is at the root of that thought? Bet įdomu pamastyti, kokia šaknis visų tų minčių. Why does it count with us at all in the first place? What other people think? Kodėl iš esmės mums svarbu, ką kiti žmonės masto. And I think this has to do with our identity and the way identity works for us. Ir man atrodo, kad tai labai susijęs su mūsų tapatybė ir kaip tapatybės supratimas mus veikia. That we have a picture of self, who am I? Mes turim tam tikrą paveikslą, kas aš toks esu. And this is wrapped up with our sense of our own worth. Why do I matter? What's my value? Tai susijęs su mūsų verte, su mūsų savigarba. And the way identity works for most of us ordinarily Ir tapatybė dažniausiai veikia taip. is that this is very much connected to the way we present ourselves before other people. Tai labai susijęs su tuo, kaip mes save pristatome kitiems žmonėms. If you like, we're constantly on the stage presenting a certain image before Tam others. tikra prasme mes visi tarsi stovime ant scenos nuolat, bandydami kažkaip save pristatyti. And we feel the sense of there constantly being other people, if you like, voting upon that presentation. Ir jaučiamės tarsi žmonės į mus žiūri ir jie balsuoja už ar prieš, kaip mes pasirodome. And this is maybe why public speaking is so dreadful, is because we're very conscious of the fact that everyone is watching my presentation. Gal dėl to tas viešas kalbėjimas ir yra toks baisus, nes atrodo visi tikrai dabar mane vertins.
So it's interesting to ask yourself, what is my identity? What is it that I want to be before other people? Todėl turime užduoti tą klausimą, kokia mano tapatybė, kas aš esu žmonių akyse. And maybe asking yourself this question, what would be that thing that would just completely embarrass me that I would want to die if other people saw it? Ir gal būtų gera užduoti tokį klausimą, kas būtų, koks elgesys sukeltų man didžiausią gėdą žmonių akivaizdoje, ką tokio turėčiau padaryti, kad visi mane atmestų. And whatever that thing is going to control, is going to influence the way we're able Ir visa, kas tai bebūtų, tai paveiks tave, tavo elgesį. or we're not able to be free in front of the view of other people. Ir greičiausiai tu net negalėsi jaustis laisvai kitų žmonių akivaizdoje. And listen to what David says in the matter of identity. Ir paklausykit, ką Dovydas sako apie tapatybę. He says to his wife, here's the thing, God chose me. Ir savo žmonai jisai sako, Dievas mane išsirinko. And for David, it's not just a theoretical truth, but he believes this on a heart level. Ir Dovydui tai nėra tik tais teorinės žinios, jis savo giliai, savo viduje yra įsitikinęs, kad Dievas jį pašaukė. And so he's able to say, look, I'm doing something here before God, and it doesn't matter what other people think. Jis sako, žiūrėk, aš darau kažką Dievo akivaizdoje ir visiškai nesvarbu, ką kiti žmonės pasakys. Because he's secure in this fact, God has chosen him, and he Nes belongs to it. raktas, esmė yra, kad Dievas mane išsirinko ir čia pastatė būti karaliumi. And the reality is, if we belong to Christ, Ir realybė yra tokia, jeigu mes priklausom Kristui, then this is our identity also. tai irgi yra mūsų tapatybė. In Ephesians, we read, Efeziečiams laiške pasakyta, 1, 3 through 4. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in Christ with every spiritual blessing in the heavenly realms. pirmas skyrius nuo 3 eilutės, te būna palaimintas Dievas, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus tėvas, kuris palaimina mus Kristuje visais dvasiniais palaiminimais danguje. For he chose us in him before the foundation of the world to be holy and blameless in his presence. Mus išsirinkdamas jame prieš pasaulio sutvėrimą, kad būtume šventi ir nekalti meilė jo akivaizdoje. He chose us as well. Jis mus taip pat pasirinko. And everything about the gospel emphasizes this fact that it was not what we have done, Ir Evangelijoje yra pabrėžiama ta žinia, kad mūsų išgelbėjimas nesusijęs su tuo, ką mes nuveikėme, padarėme, it's not what we continue to do, ir nesusijęs su tuo, ką mes toliau darome, but it was what God has done. bet susijęs su tuo, ką Dievas padarė dėl mūsų. Our identity is in him Mūsų tapatybė yra jame, and not in the stuff that we like to present before other people. o ne tame, ką mes parodome kitiems žmonėms. And I really believe that to the extent that our identity becomes secure in God and in his picking of us, Ir aš esu įsitikinęs, kad mūsų tapatybė yra visiškai saugi tame išrinkime, kad mes esame Dievo pašaukti. then we can be in turn free to expose ourselves before other people. Ir todėl galime būti visiškai laisvi, stovėdami prieš kitus žmonės ir būti pažeidžiami. But if our identity is something in us, how I look, what I do, how I perform, Bet jeigu mano tapatybė pastatyta ant to, kaip aš elgiuosi, ką aš darau, kaip kalbu, kaip kitiem atrodau, then I'm always going to be held back by what are other people thinking. tu visada būsi įtakojamas žmonių mąstymo apie tave. An interesting contrast here between David and his predecessor, Saul. Ir labai įdomus kontrastas čia matomas tarp Dovydo ir prieš jį buvusio karaliaus Sauliaus. Because the very thing that caused Saul's downfall Nes pagrindinė priežastis, kodėl karalius Saulius krito, was that he cared so much what other people thought about him. buvo būtent tai, kad jam labai rūpėjo, ką kiti žmonės apie jį pasakys ar ką galvoja. And I don't want to say that other people don't matter. I don't want to communicate Aš that. tikrai nenoriu jums pasakyti, kad nesvarbu, ką kiti žmonės galvoja. If maybe next week Saulus got inspired to wear an ephod Jeigu kitą savaitę Sauliui užeitų įkvėpimas apsivilkti efodą and to jump and leap around on the stage during worship time, ir čia šlovinimo metu šokinėti ant scenos, some of us might be a little distracted by that. kai kuriem iš mūsų tai sukeltų nerimą. And if Saul said, well, I don't care what you guys think, Ir I'm jis doing this pasakytų, before the Lord. žinot, man visiškai nesvarbu, ką jūs galvojate, aš tai darau Dievo akivaizdoje. So, and Paul encourages the church. He says,
in your worship, in your leading of the Lord, O Paulius sako, kai jūs būsite pamaldose, kai garbinsite Dievą, don't forget that you're a body and care about each other. neužmirškite, kad jūs esate vienas kūnas ir kad jūs turite rūpintis vieni kitais. But there's such a difference between caring about other people because of how it makes me feel Bet yra labai didelis skirtumas tarp rūpinimosi žmonėmis dėl to, kaip aš jaučiuosi and caring about other people because of how they feel. ir rūpintis jais dėl to, ką jie jaučia arba ką jie galvoja. I wanted to share one practical thing here. Noriu su jumis pasidalinti ir vienu praktiniu dalyku. This has been helpful to me, maybe it would be helpful to you. Man tai naudinga, tikiuosi ir jums bus naudinga. Because this is, as I said already, not an easy area for me. Nes aš jums jau minėjau, kad šita tema nėra man lengva. It's been private worship. Aš mėgstu vienas garbinti. So it's, at home when I'm in my closet, literally, Kai aš esu savo prie uždarytų durų kažkokiam mažam kambarėlį, I can put on worship music. aš galiu užsidėti šlovinimo muziką groti, I can put on an ephod. galiu užsivilkti efodą And I can be before God without worrying about anyone else because there's no one else there. Iš tikrųjų galiu visiškai nesirūpinti, ką kiti galvoja, nes nei vieno nėra aplinkui. And those have been actually often very special times for me. Man dažnai tai yra labai ypatingas laikas. And help me in a way to get over, like what David says, I'm even embarrassed of myself. Ir man net padėjo pačiam išsilaisvinti nuo to gėdos jausmo, kad aš apie save blogai galvoju. So if you feel particularly in worship, it's so hard for you to block out what other people are thinking, maybe you could try that. Ir jeigu tau sunku taip nustumti mintis, ką kiti galvoja, tu galėtum pabandyti ir asmeniškai taip užsidaręs garbinti Dievą. But the deeper issue really is, again, our identity. And do we see ourselves in Christ or in our performance or something else about us? Bet iš tikrųjų gilesnis dalykas yra susijęs su mūsų tapatybė, ką mes galvojame apie save. And before I leave this point, worth noticing that this inability to be exposed before others Ir prieš tęsiant man toliau labai svarbu suvokti tą mūsų ribotumą, būnant prieš žmonės. has implications much more in the Christian life than just in worship. Žinoma, kad tas ribotumas arba suvaržymas toks, jis paliečia ir kitas rytis. Our obedience often depends upon this. Mūsų klusnumas Dievui irgi nuo to priklauso. Jesus says something very interesting to the Pharisees, Jėzus pasakė fariziejams labai įdomius žodžius. or rather about the Pharisees, Tiksliau apie fariziejus. that they were worried about the praise of men more than the praise of God. Jiems rūpėjo žmonių pagirimas labiau negu Dievo pagirimas. And this was the reason that they were not able to follow him. Tai buvo priežastis, kodėl fariziejai negalėjo sekti Dievu arba paklusti jam. And so it's worth asking ourselves, if I didn't care at all what other people thought, what would I be doing for God? Ir galėtumėm užduoti savo tokį klausimą, jeigu visiškai nesirūpinčiau, ką kiti galvoja apie mane, ką galėčiau daryti dėl Dievo arba ką dėl jo daryčiau, What would I be doing differently? ką daryčiau kitaip. So far I've been thinking about vulnerability before other people. Taigi kalbėjau apie pažeidžiamumą prieš žmonės. But there is also the matter of our vulnerability before God. Bet yra dar viena tema pakalbėti apie pažeidžiamumą prieš Dievą. And in a slightly different way, we can be afraid of exposing ourselves to God's gaze. Ir galbūt truputį kitaip, bet kartais mes galime bijoti atsiverti pačiam Dievui. And so I wonder, as we come before God in worship, is everything open to Him? Ir galvoju, ar kai tu ateini pas Dievą, viskas atvira tau jo akivaizdoje. Is every area of our life open to Him? Ar kiekviena tavo gyvenimo sritis yra atvira Dievui. Is every chamber of our heart open to Him? Ar kiekvienas širdies kampelis yra atviras jam. Are we willing to let Him in anywhere, to touch anything? Ar mes pasiruošę leisti jam įeiti mūsų gyvenimą ir paliesti mus? Or do we hold some part of us back? Ar kažkurioj srity susilaikome? And we say, God, you're welcome to talk to me about this, but not that. Galim sakyti, Dieve, tu gali man kalbėti apie tai, bet tik ne apie šitą dalyką. And God, I'd love it if you would help me with this problem, but don't get into my business about this. Dieve, man patinka, kad tu padedi šitoj srity, bet prašau, neliesk šito dalyko. And you can see that there's an important connection here with worship. Ir jūs galit matyti, kad yra ryšys tarp garbinimo ir tų pasirinkimų. Because we literally, when we come before God in worship, we're inviting His Spirit actually to worship in us.
Nes kai mes ateinam Dievo garbinti, mes leidžiam, kad mūsų dvasia garbintų jį. Paul speaks about this. We worship by the Spirit of God. Paulius kalba apie tai ir sako, Dievą mes garbiname dvasia. It is very difficult, though, to open ourselves up fully to God if in some way we're holding ourselves back. Ir labai sunku atsiverti visiškai Dievui, jeigu kažkurioje srityje mes slepiamės. And this also connects with our fear of being exposed before other people. Tai susijęs su mūsų baime prieš žmonės. Because can we come before God and say, God, move my heart, Ar galima ateiti prieš Dievą ir sakyti, Dieve, paliesk mano širdį? without also at the same time saying, but please don't do it too much. Ir tuo pačiu metu sakyti, Dieve, tik ne per daug. I remember in my own life, this was some years ago, Prieš keletą metų mano gyvenime and I was in an alpha course, and you're įvyko tai alfa kursų metu. probably familiar with that. Ir jūs žinot, kas yra alfa kursas. And I was actually at the alpha weekend, which is all about the Holy Spirit. Aš buvau alfa savaitgalyje ir kalbėjome daug apie šventąją dvasią. And during small group time that weekend, Ir tą savaitgalį, kai mes buvom mažoje grupelėje, I experienced something that I hadn't ever experienced before. aš patyriau tai, ko niekada nebuvau patyręs. And felt God's Spirit very powerfully come over me. Aš labai taip stipriai pajutau Dievo dvasią paliečiančią mane. And I was acutely aware at that time of feeling like I needed to say something. Ir jaučiau, kad turiu kažką pasakyti. Unfortunately, I don't know what. Aš tik nežinau, ką turiu sakyti. Because with like everything in me, I was like, oh no, we are not saying something. Ir visa manyje sakė, ne, dabar tikrai nieko nesakysiu. And so I just sort of like, I was like, get a hold of yourself, get control of yourself. Ir aš sakau, susivaldyk. And after, I don't know, a few minutes, it passed. Ir po keletos minučių viskas dingo. But I really, looking back on that later, really regretted that. Ir po kiek laiko aš taip tikrai apgailestavau, kad taip pasielgiau. Because it was so clear to me what was going on. I was afraid of what other people were going to think. Nes pamenu, aš labai bijau, ką kiti žmonės pagalvos apie mane tuo metu. And so I was resisting what God was trying to do in me. Ir priešinausi tam, ką Dievas nori padaryti manyje. And just like the other matter about our vulnerability for others, our vulnerability in front of God has much more than just worship. Ir dar vienas rytis mūsų pažeidžiamume prieš žmonės ir prieš Dievą garbinimo metu. So when we're opening ourselves up to God, it's not just that we worry He might ask us to wear an ephod and leap on the stage. Tai nėra tik tais baimė, kad Dievas paprašys mus apsivilkti efodą ir šokinėti jo akivaizdoje. There's a booklet in the U.S. called My Heart, Christ's Home. Yra tokia knygutė išleista Amerikoje, Mano širdis, Kristaus namai. And it uses this metaphor of what it means when Christ comes into our life. Joje kalbama apie tai, tokia metafora, kaip Dievas ateina į mūsų gyvenimą, tarsi į mūsų namus. And the author uses that like the image of a house, so Christ comes into our front door. Ir autorius naudoja namo įvaizdį, kai Kristus ateina prie pagrindinių durų. And there are all these other places. There is maybe the closet and the living room. Kažkur miegamasis, yra kažkur spintos, And there's bedrooms. kažkur yra svetainė. And Jesus says to us, hey, what's in the closet? Ir Jėzus ateina ir sako, kas toje spintoje? In the book, he's a very nosy guest. Ir toje knygoje Kristus pavaizduotas toks labai smalsus svečias. And we feel like we want to say, let's not go in the closet. Let's go in the living room. Nors taip pasakyti, einam į svetainę, gal neikim prie tos spintos. Or he says, tell me about what's in the basement. Arba sako, o kas rūsyje? And we say, what basement? Ir mes sakom, kokiame rūsyje? And the idea in that book is that coming into the life with Christ means being willing to open all the rooms. O idėja yra paprasta, kad kai Kristus ateina į mūsų gyvenimą, jis nori būti visuose kambariuose. Being willing to pull down all the things off our shelves. Jis nori turėti tą galimybę paimti bet ką iš spintos ar nuo lentynos. Being willing to come before God with complete openness. Kad mes galėtume ateiti prieš Dievą visiškai atviri. There was a student some years ago I had a conversation with about God. Prieš keletą metų turėjau pokalbį su vienu studentu. And first she told me, I don't believe in God. Visų pirma, jis man pasakė, Dievu aš netikiu. And then she said, well, okay, maybe I do. Paskui sako, o gal truputį tikiu.
but I really avoid thinking about it or looking at it. Bet aš tikrai vengiu mąstyti apie tai arba kalbėti apie tai. Because I'm so afraid if I open myself up to God, Nes taip bijau, jeigu aš tik atsiversiu Dievui, what He's going to do in my life. ką Jis tada padarys mano gyvenime? He's going to get into my house and mess in all my stuff. Ateis į mano namus, padarys didžiulę betvarkę. And I knew an older woman who had a similar fear. Aš pažinau ir tokią vyresnio amžiaus moterį, kuri turėjo panašią baimę. Though she had been a Christian all of her life, Nors visą gyvenimą buvo krikščionė, she said, I always was afraid visada bijojo, that God was going to tell me to be a missionary in Africa. kad Dievas nepasakytų, važiuok į Afriką, būk misionierė. And so she sort of stayed away from asking God what He wanted for her Ir life. dėl to visą gyvenimą bijojo paklausė Dievo, ko tu iš manęs nori. There's no telling what God is going to do when we open up those rooms to Him. Žinoma, mes nežinom, ką Dievas norės daryti, jeigu mes atversim jam visas duris. But God is good. Bet Dievas yra geras. I have a funny image. Aš turiu tokį keistą įvaizdį. Have you ever ridden on the back of a motorcycle? Ar esat kada nors važiavę motociklu, bet nevairavę, sėdėję už vairuotojo? I remember doing this one time. So you hold on to the driver. Aš atsimenu, vieną kartą važiuoju, apsikabinęs tą vairuotoją. And it was really a scary experience for me. Ir man tai buvo baisi patirtis, Because, of course, the motorcycle is going quite fast. nes motociklas važiuoja dažnai greitai. And you realize if you let go, you're going to die. Ir galvoja, jeigu paleisi, nukrisi, užsimuši. And you realize if the driver tips it over, you're going to die. Ir jeigu vairuotojas pakreips ne ta linkme kažkur, irgi užsimuši. And the life with God, actually, is surrendering ourselves to Him feels a little bit like this, I think. Ir kartais, man atrodo, pasidavimas Dievui yra toks panašus jausmas, kaip sėdėti ant motociklo galo. He drives too fast. Jis per greitai važiuoja, He takes corners too sharp. jis labai greitai užsuka ant posūkio. We're a little bit afraid that we're going to fall off. Ir mes bijom, kad mus nuneš. But God promises us, Bet Dievas pažada mums, you're not going to fall off. tu nenukrisi, I'm not going to crash. aš neužsimušiu. And He calls us to be willing to get on there. Ir jis kviečia mus užlipti ant jo motociklo. And our vulnerability before God, our willingness to open everything before Him, Ir mūsų pažeidžiamumas ir noras atsiverti jam expresses that trust that we say, God, you are good, and I can trust you with my life. ir yra to mūsų pasitikėjimo, kad Dievas yra geras išraiška. I wanted to end by looking at Jesus as an example. Noriu pažiūrėti Jėzų kaip pavyzdį. And I wonder if we noticed how vulnerable He was, Ar jūs pastebit, koks pažeidžiamas buvo Jėzus? what it meant for Him to stand in front of people and say, I am the Messiah, Atsistoti prie žmonės ir pasakyti, aš esu Mesijas. and the outrageous things that He said and He did Ir tai, ką jis sakė, ką jis darė, buvo neįtikėtina. that violated all the rules in His time of what was proper and acceptable. Jis sulaužė tiek daug nusistovėjusių socialinių taisyklių And His vulnerability before God, ir jo pažeidžiamumas tėvo akivaizdoje. that He was able to say to Him, God, everything is open to you, and anything that you ask, I will do. Sakė, tėve, ką tu tik pasakysi, paprašysi manęs, aš tą padarysiu. And we know what that ended up like for Him Ir mes žinom, kaip jis baigė. on the cross and in crucifixion. Jis buvo nukryžiuotas. And this was simultaneously for Him the moment of complete exposure and humiliation before Ir others, žinoma, jam tai buvo visiško pažeminimo, viešas išniekinimas visų akivaizdoje. in the severest test of His vulnerability before God. Ir tai buvo didžiausias išbandymas jo pažeidžiamume Dievo And, akivaizdoje. and He did this so that we could have a new identity in Him, Jis padarė visą tai, kad tu ir aš turėtumėm naują tapatybę jame. so that we could be free from the fear of what other people think, Kad mes būtumėm laisvi nuo kitų žmonių nuomonės, so that we could approach His Father, kad mes galėtumėm eiti prie jo tėvo, holding nothing back and saying, Father, your will be done. nieko nesulaikydami ir sakydami, tavo valia tai įvyksta. What I want to do, Ką aš Is- norėčiau padaryti, take a couple of minutes to reflect on this. skirti keletą minučių apmąstymui. I wonder if you would bow your head and close your eyes. Aš noriu paprašyti jūs tiesiog užmerkti akis, nulenkti galvą. I want to pray briefly and invite God into this time. Aš noriu trumpai pasimelsti ir pakviesti Dievą. Father, we invite your presence. Tėve, mes kviečiame tavo artumą, We ask that you would search our hearts. mes prašome, kad tu ištirtum mūsų širdis.
We ask that you would show us the things that we don't see. Parodyk mums dalykus, kurių mes nematome. I ask that you would speak to us. Prašome, kad kalbėtų mums. We thank you that you desire to do so. Ir dėkojame, kad tu nori tai daryti. We thank you that you desire our good. Žinome, kad tu nori mums geriausia. I want you to think about this question first. Noriu, kad pamąstytum apie tokį klausimą. What place does the opinions of other people have in your life? Kokią vietą užima kitų žmonių nuomonė tavo gyvenime? Are you living out of the identity that you have in Christ? Ar tu gyveni įsitvirtinęs tapatybėje, kuri yra Kristuje? Or are you controlled by the identity you've constructed for yourself? Ar tu esi valdomas tos tapatybės, kurią pats susikonstravai? And if you realize that you've been living for the opinions of others, Ir jeigu supranti, kad gyvenai po didelę įtaką kitų žmonių nuomonių, I'd invite you to confess that before God aš kviečiu tave išpažinti tai Dievui and to invite Him to strengthen in you the identity in Him. ir pakviesti jį sustiprinti tą tapatybę, kurią turi Kristuje. When it comes to the matter of our vulnerability before God, Kai kalbame apie mūsų pažeidžiamumą prieš Dievą, I want to read an old hymn. noriu perskaityti jums seną giesmę. I'm not going to sing it, and God's not asking me to, so don't judge me. Aš negėdosiu jos ir Dievas neprašo, kad aš ją gėdočiau, todėl neteiskit manęs. And what I ask you to reflect as you hear these verses of this song, Kai išgirsti šios giesmės žodžius and ask God to search your heart about these ir things, tu prašai Dievo, kad jis parodytų tavo širdį, can you wholeheartedly say these things to God? ar tu galėtum iš viso širdies pasakyti tai Dievui? And if you can't, Ir jeigu negali, would you offer that up to God and say, here's a place where I'm holding something back. ar galėtum tai atnešti kaip auką tokia ir pasakyti, Dieve, štai aš susilaikau, negaliu tau leisti visko And I don't want daryti. to hold this back. Ir nenoriu susilaikyti. You might know this one. It's called Take My Life and Let It Be. Ši giesmė vadinasi, imk mano gyvenimą, tegul jis būna tavo. Take my life and let it be Paimk mano gyvenimą ir tegul jis būna consecrated, Lord, to Thee. pašvestas viešpatie tau. Take my hands and let them move Paimk mano rankas ir te juda jos, at the impulse of Thy love. paveiktos tavo meilės. Take my feet and let them be Paimk mano kojas ir tegul jos būna swift and beautiful for Thee. greitos ir gražios tavo naudai. Take my voice and let me sing, Paimk mano balsą ir leisk man giedoti. always only for my King. Visada, visada tik dėl mano karaliaus. Take my lips and let them be Paimk mano lūpas ir tegul jos būna filled with messages from Thee. pripildytos žinia iš tavęs. Take my silver and my gold, Paimk mano auksą ir sidabrą not a mite would I withhold. ir tegul mano rankos nieko nesulaikot dėl tavęs. Take my intellect and use Paimk mano intelektą ir naudok jį. every power as You would choose. Kiekvieną mano galę naudok ją taip, kaip tu pasirenki. Take my moments and my days Paimk mano akimirkas, mano dienas. and let them ring with ceaseless praise. Tegul jos būna pripildytos nenustojamo šlovinimo. Take my will Paimk mano valią, and make it Thine. It shall be no longer mine. tegul ji būna tavo.
tegul ji nelieka mano rankose. Take my love, my God, I pour. Paimk mano meilę, kurią tau išlieju. At thy feet its treasure store. Prie tavo kojų tai yra turtas. Take myself, Paimk mane and I will be ever, only, all for thee. ir aš būsiu tik tai tavo, visada tavo.